lietuvių kalbos kalinda, kurio sieną ką tik papuošė Ukrainos vėliava. Pastaruoju metu Ukrainos simbolika tapo labai populiari. Na, iš tikrųjų, ši vėliava ne dėl noro būti madingais, tiesiog vyksta karas, kuriame neįmanoma apsimesti neutraliu ir tiesiog parodom savo poziciją. Iš tikrųjų gerai, kad mokiniai domisi, kas vyksta ir palaiko Ukrainą. Na, pastaruoju metu mes daug diskutavom apie tai ir dauguma gimnazistų tikrai supranta, kas vyksta ir laukia Ukrainos pergalės. Dauguma ar visi? Dauguma, bet ne visi. Ar aš teisingai suprantu, yra gimnazistų, kurie palaiko Rusijos agresiją? Palyginti nedaug, bet yra. Ir jeigu Lietuvoje nutiktų panašus įvykiai kaip Ukrainoje, tai nu, tai gal bjauriai skamba, bet atsirastų mokinių, kurie taptų savo šalies išdavikais. Pasak mokyto, tikėjimas prorusiška propaganda nepriklauso nuo mokinių tautybės. Be to jaunuoliai dažnai kopijuoja savo tėvų politinės pažiūras. Ir tai akivaizdžiai matyti, tiek bendraujant gyvai, tiek stebint, kuo jie dalyjasi socialiniuose tinkluose. O kaipgi dėl mokytojų? Nu, žinai, yra ir statybininkų, ir daktarų, ir mokytojų, visų profesijų žmonių, kažkoks procentas, kurie tiki propagandą. Tai tik tiek, kad, nu, kalbant apie mokytojus, man atrodo, pastaruoju metu jie laikosi labai tyliai, tie, kurie, ar ne, bet, nu, čia reiktų suprasti vieną dalyką, nežinau. Jeigu vyktų karas, tai tos raketos vienodai nušniotų ir tuos, kurie tiki, ir tuos, kurie netiki. Vilniaus Laisvės gimnazijos direktorė sako, kad mokykla gali ir turi stiprinti mokinių atsparumą propagandai. Visų pirma, ugdydama kritinį mąstymą. Pavyzdys, pirmiausia, vadovo pavyzdys, mokytojų pavyzdys, mokinių tarybos pavyzdys, kaip reaguoti tas situacijas ir kaip reaguoti į tas žinias, feikinės žinias, kurių šiuo metu yra labai daug, yra tikrai tas turbūt pagrindinis dalykas, kuris turėtų įtakos. Kita vertus, labai svarbu kasdien ugdyti mokinių kritinį mąstymą, kad jie galėtų atsirinkti informaciją ir tikėti tuo, kas vyksta iš tiesų. Propagandos ekspertas, knygos Propagandos apsupty, autorius Viktor Denisenko irgi turi keletą patarimų mokiniams. Kaip neužkipti ant prorusiškos propagandos kabliuko? Mes visada sakome, kad geriausias atsakas į propagandą yra kritinis mąstymas. Tai kai mes kalbame apie mokyklą, tai mano požiūrį iš tikrųjų mokykla turėtų ugdyti tą kritinį mąstymą. Vėlgi jau senokai kalbama apie tai, kad būtina įvesti į mokyklą medijų raštingumo pamokas ir kalbant ne vien, tarkime, apie propagandą, bet bendrai apie elgesį, tarkime, socialinėse tinkluose ir panašiai apie tai, kaip atskirti patikimą informacijos šaltinį nuo nepatikimo. Tačiau dėja, kol kas visa tai taip ir lieka kalbomis. Aš labai tikiuosi, kad anksčiau ar vėliau tas politinis sprendimas bus priimtas ir medijų raštingumas taps dalimi mokyklinės programos. Dar sudėtingesnė problema yra su mokytojais, kurie patys tiki ir skleidžia propagandą. Neseniai socialiniuose tinkluose nuskambėjo istorija apie vieną Vilniaus mokytoją, kuri Facebook'e skleidė prorusišką propagandą. Panašu, kad mokykla iš tikrųjų nieko nedarė. Mokytos tik buvo paprašyta nieko nerašyti viešoje erdvėje. Mokykla su šia mokytoja atsisveikino tik kilus skandalui ir šią istoriją susidomėjo švietimo ir sporto ministerijai. Pirmiausiai, kai mes kovojame su propaganda, visada yra didelis pavojus, tarkime, apriboti nuomonių įvairovę, apriboti laisvę reikšti savo nuomonę. Tai mokyklos pozicija ir administracijos pozicija, mano požiūriu, turi būti tokia. Jeigu nuomonė paremta faktais, tai viskas kaip ir normalu, galimos įvairius nuomonės, tačiau jeigu kalba eina apie nuomonę neparemta faktais, apie kažkokius, tai aš netgi sakyčiau, nusikalstamus dalykus, tarkime, karo kurstymą, neapykantos kurstymą ir kitus dalykus, tai na, administracija, aš manau, turi teisinės ir teisėtas priemonės reaguoti į tai, galiausiai mokytojai neturėtų skleisti tokių dalykų. Tikinčių prorusišką propagandą palaipsniui turėtų mažėti ir dėl augančių mokinių iš Ukrainos skaičių. Kuo daugiau mokinių ir mokytojų susidurs su vaikais iš Ukrainos,
išgirsiu istoriją, sužinos apie karą iš pirmų lūpų, tuo mažės galimybių užsimerkti ir aklai tikėti prorusiškų šaltinių melagienomis.